Sveiki gyvi, su jumis Vaidas Milikauskas iš noniteam.lt komandos. Šiame video atsakysiu į pastaruoju metu gana dažnai man užduodamą klausimą, kur, kaip, kokiom sąlygom galima įsigyti noni sulčių. Ir antras klausimas, kokios yra noni sulčių kainos. Taigi, prieš pradedant kalbėti apie tai, noriu patikslinti vieną dalyką, kad kada aš išgirstu, perskaitau frazę noni sultis, tai aš suprantu, kad ko gero jūs turite omeny originalias kompanijos Morinda noni sultis. Tai yra, tai iš noni original bioaktyvų gėrimą stikliniuose buteliuose litriniuose, arba tai gali būti naujausias kompanijos Morinda produktas, tai yra Maxas 750 ml buteliuose. Todėl viską, ką aš kalbu, galioja būtent šitiems produktams. Kaip juos galima užsisakyti? Yra du pagrindiniai būdai. Pirmas būdas yra tiesiog paprašyti norimą kiekį jūsų norimą kiekį produkcijos, ką jūs norite užsisakyti, to žmogaus, kuris jums apie tai papasakojo, supažindino su šiais produktais ir tiesiog įsigyti iš jo, už tą mažmeninę kainą. Tada jūs galite rinktis, kiek jūs norite užsisakyti, vieną butelį, du butelius, tris, keturis, penkis ir taip toliau. Kitas būdas yra tapti kompanijos Morinda klientu ir užsisakinėti tiesiai iš kompanijos sandėlių. Tai yra labai paprasta ir nemokama. Tai reikia padaryti kelis visiškai paprastus veiksmus. Pirmas iš jų tai yra užpildyti duomenų anketą, ją išsiųsti kompanijai, elektroniniu paštu ir po to jau sulaukus iš kompanijos atsakymo, kuriame bus jūsų identifikacijos numeris, kuris ir patvirtina, kad jums suteikta prieiga, galimybė užsisakyti kompanijos produktus tiesiai iš kompanijos ir po to paskutinis veiksmas tai yra būtent pateikti tą užsakymą. Pateikti užsakymą galima arba paskambinus telefonu nemokamu, tiesiai į kompaniją, tada pasakius savo identifikacijos numerį, kiekį, kurį jūs norite užsisakyti, atliekamas užsakymas, galima išsiųsti tą patį užsakymą elektroniniu paštu. Ir trečias būdas yra pasinaudoti kompanijos internetinę svetainę ir tenais esančią elektroninę parduotuvę. Taip pat ten suvedus savo ID, pasirinkus norimą produktų rūšį ir kiekį, galima užsisakyti, vėlgi nurodant tam tikrą adresą, kur jūs norite juos, kad pristatytų. Pristatymą atlieka siuntų pervežimo kompanija DPD ir jūsų užsakymas bus pristatytas jums per 2-3 darbo dienas nuo pateikto užsakymo. Dabar apie kainas. Kaip supratote, jau paminėjau, kad kaina gali būti mažmeninė, perkant tiesiog iš konsultanto, arba kaina gali būti didmeninė, perkant tiesiai iš kompanijos. Apie mažmeninės kainas čia nekalbėsiu, todėl kad tai užimtų labai daug laiko, nes yra pakankamai daug skirtingų produktų, skirtingų kiekių ir ten yra skirtingos kainos. Tiesiog pasiklauskite to žmogaus, kuris jums apie tai papasakojo ir jis pasakys, kiek kainuoja jūsų norimas kiekis. Aš pasakysiu, kokios yra didmeninės kainos Lietuvoje. Jos yra visur vienodos ir galioja visiems. Reiškia, tai iš Noni original butelis, tiksliau sakant, minimalus kiekis, kurį reikia pirkti, tai iš Noni original, yra štai tokia dėžė. Dėžėje yra 4 buteliai
Noni Original bioaktyvaus gėrimo. Ir kaina Lietuvoje su pristatymu yra 530 litų. Tai yra galutinė kaina, daugiau nieko mokėti nereikia. Jums atveš nurodytų adresų tiesiai į namus. Bioaktyvaus gėrimo max kaina Lietuvoje taip pat 4 butelių dėžėje yra 665 litai. Su pristatymu nurodytų adresų. Tai štai šių dviejų pagrindinių kompanijos produktų įsigijimo galimybės ir kainas jums pasakiau. Jeigu kažkas tai liko neaišku, nesupratot ar norite dar užduoti daugiau klausimų, tai visada galite man parašyti ir aš pasistengsiu jums atsakyti. O šį kartą tiek. Susimatysime, su jumis buvo Vaidas Milikauskas. Iki malonaus.